Labadiena, CVCAT programos vartotojai. Norėčiau šiandien jums papasakoti, kaip įterpti OpenOffice lenteles į CVCAT. Tai yra DWG brėžinį. Kartais jums tenka vartoti medžiagų žiniarašius, sudaryti kitose programose, tokiose kaip Excelis arba OpenOffice'as. Paprasčiausias būdas įterpti būtų nukopijuoti lentelę. Iš pradžių pasirinkite norimą sritį, nukopijuokite ir tiesiog įdėkite į CVCAT. Čia įsideda mažiukas langiukas, kurį reikia tiesiog padidinti. Aš jį nukeliu į vietą su komanda move ir dabar tempdamas už krašto padidinu iki reikiamo dydžio. Štai jūs turite lentelę OpenOffice'o. Tačiau kokia yra problema? Taip įkėlę lentelę, jūs negalėsite jos atsidaryti tolesniam redagavimui. Pabandykime atsidaryti, tai per komandą Object Open. Negalima redaguoti. Čia yra tik tai OpenOffice'o bėda. Microsoft Excel'is veikia korektiškai šitoje vietoje. Taigi, ką reikėtų daryti, norint įkelti OpenOffice lentelę, kad galėtumėte ją redaguoti? Pabandysiu jums parodyti būdą. Reiktų CVCAT programoje paspausti Insert, tada All Object, pasirinkti Open Document Spreadsheet, OK. Sukuriame naują lentelę. Dabar atsiveriame senąją ir pasitikriname, kiek čia yra stulpelių. Yra iki G raidės. Įterpiame į naują lentelę stulpelių šiek tiek daugiau. Pradedame terpti nuo B stulpelio, nuo antrojo stulpelio, taip pat ir eilutės, nuo antros eilutės. Įterpiame daugiau eilučių, negu mums reikia, negu yra seniau sukurtoje lentelėje. Pasitikriname. Matome, kad čia buvo 106 eilutės. O naujai sukurtoje lentelėje įterpiame 126, taigi yra daugiau negu pakankamai, viskas tvarkoje. Įrašykime testinį tekstą kampinėme langelėje. G106, čia yra kraštinis mūsų seniau sukurtos lentelės taškas. Užvėrę failą mes matome, kad lentelė dar neatsinaujino CVCAT programos lange, taigi dar kartą atidarome ir uždarome. Ir matome, kad testinis tekstas mums išliko savo vietoje, taigi lentelė sukurta korektiškai, jinai yra kiek didesnė negu mums reikia. Ir dabar pabandysime įterpti seniau anksčiau sukurtą lentelę, tai reikia OpenOffice, paspausti Insert, Sheet from File. Atsiveria dialogas, kuriame galima pasirinkti anksčiau sukurtą lentelę ir ją įterpti. Čia yra svarbu pažymėti visas esamo failo korteles, kad galėtume korektiškai susieti visus duomenų ryšius. Pasirenkame korteles ir įterpiame lentelę į naują failą. Uždarome. Vėlgi CVCAT'as nemato, taigi mums reikia atidaryti ir dar kartą uždaryti šį failą, kad CVCAT'as pamatytų naujai įterptą lentelę. Pasitiksliname, tikrai atsidarė tą lentelę, viskas tvarkoje. Uždarome ir matome, kad lentelė yra kiek per didelė, tai yra baltų dėmių, nereikalingų stulpelių ir eilučių. Juos pašaliname, pasirinkdami kiek daugiau negu mums reikia ir spausdami Remove Columns arba lygiai taip pat su eilutėmis nuo paskutinės eilutės ir nuo paskutinės stulpelio ištriname kiek daugiau negu mums reikia. Uždarome failą.
dar kartą atidarome ir uždarome ir štai matome, kad turime reikiamą dydžio lentelę. Paskutinė eilutė yra savo vietoje. Stulpelė irgi yra tiek, kiek reikia. Šią lentelę mes galime redaguoti įtarpdami arba pašalintami nereikalingas eilutes. Pabandysiu šį kartą įtarpti eilutę. Užrašysiu test. Testas didelėmis raidėmis. Padidinsiu šriftą, kad gerai matytųsi. Na ir pabandome uždaryti. Dar kartą atidaryti ir vėl uždaryti, kad avokadas pamatytų pakeitimus. Ir štai mes matome, kad lentelė sukurta korektiškai, eilutė įtarpta korektiškai, paskutinė eilutė yra taip pat savo vietoje. Taigi mums pavyko redaguoti lentelę. Tiek norėjau šiandien jums parodyti. Gerų jums darbų!